Vyras su žmona virtuviai valgė darą į ginčijas. Kas skaudžiau yra gimdyti, a gaut per kiaušinius? Nu, vyras sako, tai iš kur ką gauti kiaušinius, boba? Iš ko taip sprendi? Nu, pati pagalvok. Kai jūs pagimdot, po to užsimanot antrą, žiekit trečią dar. Nu, bet blėt, aš dar nei vieną nepažįstu vyrą, kuris gavęs į kiaušinius, sakytų, a girdi, davai. Spirk man dar kartą. Prenumeruok Anekdotai TV kanalą ir klausykis pačių naujausių bei juokingiausių anekdotų.